kaip močiutės anksčiau darydavo kanapėlę. Na, kai kas atsimena, kad bulvė ir su kanapė. Tai va tą vienintelį dalyką žino. Bet kaip jį pasigaminti irgi nelabai. Tai va čia yra senovinė kanapių spirginė, kur mes sėklytės pašildom, sumalam ir dar dedame visokių žolelių. Visokių galima įdėti ir prieskoninių žolelių, kas kokia šeimininkė ko nori. Ir sudruskytę truputėlį pasidaryti tokį va pabarstuką kanapinį, kurį galima berti ne tik ant bulvių. Tiesiog duonelę su sviestu užtepti, užberti. Tiesiog ant sriubytės, ant salotukio, ant košytės. Visur mes turim pasiruošti. Galima, kad tai būtų ne tik kanapė, galima ir kitą sėklytę. Linas labai tinka, ta pati saulėgraža. Tai čia mes turime tų savo tradicinių kanapių sėklų su visu lukštu, su visais mikroelementais, su visais vitaminais. Bet dabar kuo toliau, tuo mes tobulėjom, iš tos senovės atėjo, dabar jau visokių turime atradimų, išradimų. Tai jau mes tas kanapėlės yra kas išgliaudo ūkininkai. Ir va jau turime tokius riešutėlius, kanapių viduriukus, kurie iš viso nepakartojami šiaip patys labai vieni skanus. Ir iš jų galima gaminti ir visokius saldainukus, pavyzdžiui, džiovintų vaisių rutuliukus, juos apvolioti. Iš jų nuostabiai išeina kanapių pienas. Galima ir iš negliaudytų, bet tada reikia mirkinti kanapę sėklytę, perkošti. O šitą tik įpili sėklyčių šitų, vandenuko ir suplakė. Ir iš karto, karvutė pamelžta, turime augalinį skanų kanapių pienuką. Galima jį paskaninti dar kažkokiu ten ar bananų, ar sirupų, jeigu norisi. Ir iš to pienuko galima pasigaminti sūrį. Taip kaip mes darome truputį pakaitinti iki virimo, jinai pradeda tirštėtas pienukas ir truputį citrinos ir susitraukia ir tada dedame sūrmaišį. O tas, kas lieka, tas skystis, taip vadinamas nuo to, labai skanus gėrimas, vėlgi galima truputį įpilti kažkokio tai šaltalankių sirupo, ar koks patinka truputį. Ir galima įgerti ir šiaip labai skanus. Tai va, tai tas sūris. Na ir kaip sakiau, visokie saldainukai, visur tinka užberti, paberti. O labiausiai mėgsta nukėlė atbėgę močiutę kanapių ir tiesiog šaukštais juos kabina. Ir tikrai čia nuo šitų kanapių tikrai nieko blogo nebus, neapsineš, o tik tai gėris, stiprumas. Ir visi vitaminai, mikroelementai.